Sveiki. Kad būtų aišku, kaip naudoti struktūras su dinaminiais masyvais, tai šią užduotį pilnai išspręsiu nuo pradžios iki galo su visais pilnais paaiškinimais. Pirmiausia, žiūrime į užduotį. Mums duomenų faile yra pateikti oro temperatūros matavimai. Pirmoje eilutėje, štai čia, turime du skaičius, tai yra mėnesių kiekis ir matavimų kiekis. O toliau yra mėnesio pavadinimas ir visi, šiuo atveju 6 matavimai, kas yra dešimtainiai trupmenos. Mums reikia gauti mėnesių sąrašą, kur paskaičiuoti matavimų vidurkiai ir bendras vidurkis visų šitų trijų vidurkių. Dabar, nuo ko reikia pradėti? Pirmiausiai susikūrime duomenų failą. Štai čia paimame, susikūrėme, įvardiname duomenys txt, atsidarome, kad būtų patogiau persikeliame čia, nusikopijuojame pradinius duomenis ir čia galima truputėlį pasislinkti. Štai taip. Kai duomenys yra šitaip išsaugoti ir juos matome, lengviau yra rašyti kodą. Dabar viršuje aš naudoju bendrą biblioteką. Taip yra lengviau, nereikia galvoti, kokią čia dar papildomai biblioteką įsiterpti. Ir dabar nuo ko pradėti darbą. Man reikės saugoti kiekvieną mėnesį su jo vidurkiu. Kad nereikėtų naudoti dviejų masyvų, aš kuriu struktūrą mėnuo ir pasirašau, iš kogi susideda vienas masyvo narys. Jis turės pavadinimą ir turės vidurkį paskaičiuotą. Dabar main funkcijoje aš susikuriu dinaminį masyvą. Vektor mėnuo. Ir įvardinu mėnesį. Koks masyvo dydis aš nenurodau. Iš tikrųjų masyvas bus tokio dydžio, kiek iš viso čia įtrauksime narių. Pirmoji funkcija, kuri mums reikalinga, tai yra duomenų skaitymas. Mėnesiai. Štai taip. Į funkciją siunčiame tik tais masyvą. Na, o viršuje aprašome šitos funkcijos prototipą. Tai bus pas mus skaitymas ir bus mūsų vektorius. Kadangi duomenis reikia susigrąžinti, tai būtinai parašome end, kad gautųsi nuoroda. Na, o pačią funkciją rašysiu apačioje. Koksgi pirmas veiksmas būtų? Taip mes pasiruošime failą skaitimui. Ifstream, fin pavyzdžiui, duomenys.txt. Failo nuoroda yra labai trumpa, tik pavadinimas, nes failas yra tame pačiame kataloge, kaip ir mūsų programa. Na, o dabar kaip skaityti duomenis. Pirmiausiai, mums reikia persiskaityti mėnesių kiekį ir matavimų kiekį. Tam atveju aš susikuriu du kintamuosius. Tai čia bus kas? N bus pas mus kiek mėnesių ir K kiek matavimų. Štai taip. Ir abu du kintamuosius skaitau iš failo. Tai yra N skaitau ir skaitau K. Dabar jau kai žinau, kiek bus mėnesių ir matavimų, galiu savo pasilengvinti darbą. Tai yra masyvą mėnesiai pasididinti iki N dydžio. Puikiai padeda komanda resize. Toliau naudojame ciklą, kuris suksis tiek kartų, kiek yra mėnesių ir kiekvieną kartą skaitys mėnesio pavadinimą. Pirmiausiai pavadinimas taip. Tai bus mėnesiai įtojo nario pavadinimas. Tai konkrečiai aš į masyvo nulinį narį skaitysiu sausį, į nulinio nario pavadinimą skaitysiu vasarį, į pirmo nario bus vasaris, į antro masyvo nario pavadinimą bus kovas. Be to, šalia man reikėtų išsaugoti ir bendrą matavimų vidurkį. Tam atveju aš susikuriu papildomą kintamai sumą. Tai čia bus vidurkiui skaičiuoti skirtas kintamasis. Ir dabar pas mane kitas ciklas, J, nes jis yra vidinis ciklas, dėl to negaliu naudoti kintamųjų I.
prasideda nuo 0 ir sukasi tiek, kiek buvo matavimo. Atsiprašau, ne kiekis, o k. Aš jau kiekį norėjau įrašyti. Štai taip. Ir dabar, ką aš saugosiu? Man reikia perskaityti kiekvieną temperatūrą ir ją pridėti prie bendros sumos. Tam atveju man reikalingas atskiras kintamasis, pavyzdžiui, kad ir temp. Aš jį skaitau iš failo ir dedu prie sumos. Reiškia suma plus lygu temp. Štai taip. O čia sukaupsiu bendrą sumą vieno mėnesio matavimų. Na ir ką reikia toliau padaryti? Tai reikia man tą sumą padalinti iš kiekio ir išsaugoti. Tai kaip tą darysim? Mėnesiai, tai yra mūsų masyvas, tas pats narys į, nes tam pačiame į cikle, ir į vidurkio vidinį kintamąjį, tai yra į mėnesio, tarkim, nulinio nario vidurkį, mes išsaugom sumą padalintą iš matavimų kiekio. Ir dabar galima greitai pasitikrinti, ar aš išsaugau, tarkim, mėnesiai nulinio nario pavadinimą. Turėtų būti sausis. Pažiūrim. Štai taip, sausis reiškia, aš duomenis skaitau, failas atsidaro. Dabar einame prie kitos dalies, tai yra spausdinimo. Čia spausdinimas. Ir bus mėnesiai. Štai taip. Ir į funkciją aš siunčiu tą patį masyvą. Dabar atsidarysiu failą, į kurį galėčiau viską spausdinti. Tai komanda offstream, tarkim, kintamasis out ir pas mane failas vadinasi rezultatai.txt. Štai taip. Kągi aš čia spausdinsiu? Man reikia išspausdinti visus mėnesius su vidurkiais. Kiekgi dabar turi suktis ciklas, ogi tiek, kiek yra masyviai išsaugota narių. Tai reiškia, rašau mėnesiai .size. Ir iš karto jis žinos, kiek kartų turi prasisukti. Kągi aš dabar spausdinsiu? Aš į failą spausdinsiu mėnesiai į to jo nario pavadinimą. Tada už tarpo spausdinsiu mėnesiai to paties nario vidurkį. Pabandom ir pažiūrim, ar tikrai spausdina. Programa man suveikia, einu pažiūrėti, ar susikūrė rezultatų failas. Rezultatų failas susikūrė, aš jį atsidarau, pasidedu štai čia, nueinu pasižiūrėti, ar gaunu štai tokius atsakymus. Štai čia. Dabar žiūrime, tuoj sekundėlę. Taip, sausis skaičius kaip ir tinkamas, tik formatas ne tas, vasaris tinkamas, kovas tinkamas ir dar turi bendras matavimų vidurkis būti. Šitos dalies aš dar neturiu. Tai šitą dalį mes spausdinsime jau po ciklo. Ir kągi čia reikės spausdinti? Reikės sudėti visus vidurkius ir padalinti iš jų kiekio. Tai vėlgi turėtų būti kažkokia suma, kurią dalinsime iš mėnesiai size, tai yra kiek masyviai yra narių. Štai taip. Bet man šitą sumą dar reikia susiskaičiuoti. Tai aš ją susikuriu prieš ciklą, pasirašau, kad suma yra lygų 0 ir kiekvieno ciklo metu prie sumos aš pridedu dabar spausdinamo mėnesio vidurkį. Štai taip. Pažiūrim. Na ir gavo ir bendrą matavimo vidurkį, ir kiekvieną mėnesį viskas kaip ir tvarkoje, galėsim patikrinti, bet reikia sutvarkyti formatus. Tai formatai kaipgi tvarkysis. Man reikia nurodyti, kad kiekvienas skaičius spausdinasi su dviem skaitmenim po kablelio. Tas turi būti padaryta ir štai čia prie kiekvieno mėnesio ir prie, palaukit, čia gerai, čia per daug ženkliukų,
ir prie bendro matavimo vidurkių. Čia aš truputėlį į atskiras eilutės surašau, bet tik tai tam, kad viskas matytųsi. Tuoj pažiūrim, ką praleidau. Taip, praleidau vieną spausdinimo operatorių. Pažiūrim. Štai, atsakymai pasitaisė, liko 2 skaitmenys po kablelio. Čia galime nedaugiau paslinkti, kad viskas matytųsi. Na ir dabar einame, pasitikriname, ar tikrai praeis ir kitus testus. Tai pateikti sprendimą, žiūrime, kiekgi mes turėsime praeitų testų. O gal kiti testai man netiks. Ne, testai visi yra žali, taip kad aš dabar parašiau jums kodą su dinaminiais masyvais, kuris naudoja pas mane struktūrą. Jeigu bus klausimų, per pamokas galit klausti, tikrai dar ir papildomai paaiškinsiu.